Badnevacas – kaimas vidurio Serbijoje, dauguma gyventojų serbai. Banato dvoras – kaimas šiaurės Serbijoje, pusė gyventojų yra serbai, pusė – vengrai, gamtinių dujų talpykla. Čelarevas – kaimas šiaurės Serbijoje, Vojvodinos autonominėje provincijoje, pietų Bačkoje, Bačka Palankos savivaldybėje. Veikia alaus gamykla. Apylinkėse yra archeologinis objektas – 8-9 amžiaus avarų nekropolis. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.